Labas, draugai, kaip mane girdit? Įdomu kviečia pamatyti komentarus. Bandom čia tokiu būdu. Neprarandant laiko. O, komentarus matau. Taigi, tikiuosi niekas neutrauks skambučių. Turiu šiek tiek laiko ir vis galvoju apie tokią situaciją. Apie tokią situaciją. Taip, junkitės, draugai. Laukite, kad nenukristų man čia nieko. Bandysiu. Technika. Taigi, laba diena visiems. Ir toks, net nesakysiu, kad čia laida ar dar kažkas. Laida bus vakare. Tai visada standartiškai apie santykius. Bet žinot, apie ką aš noriu pakalbėti šiandien? Apie tos nusivylusius. Tos, kurie pyksta, kurie liūdė, kurie... Prašykite, ar girdit mane, nes ausinėm prašinėjau, tikiuosi girdit. Įdomiai. Matau, kad kažkas žiūri, bet komentarai turbūt čia bus, bandysiu. Taip, draugai, paspauskite. Gal kokį laiką ar kažką, ar girdit. O, gerai, plius, liuks, ačiū. Viskas, ačiū. Tai nustatysim, gerai. Pamastymai tokie, kokias 5 minutės noriu jūsų laiko paimti, tikiuosi, tai bus investicija. Ačiū, Ilanta, ačiū Audriau. Kristina, ačiū, gerai. Žinot, kartais viskas paprasta. Bet tą paprastumą suprasti, iki to paprastumo daeiti, yra ką veikti, žinot, yra ką veikti iš tikrųjų, nes... bet aš noriu šiek tiek pašviesinti, nes man labai patinka, bet matyt nelabai čia išėjimu. Gerai, tiek to, čia negrožiai esmė turbūt. Kodėl mes nusiviliam, kodėl mes pykstam, kodėl mes stresuojam? Žiūrėkite, draugai, vaikas grįžo iš mokyklos, parnešė trejetuką, mes pykstam, bet jo, kodėl? Mums atrodo, jeigu mes nežiūrime giliai, nesuprantam esmės, mums atrodo, kad dėl to, kad jis blogai mokinasi, ne, draugai, mūsų lūkesčiai sugriauti. Labas, sakytai. Mūsų lūkesčiai nepasitvirtina, mes tikėjomės, norėjom, ja, kad jis atnešo 10-uką ir jis atnešė 3-uką. Ne dėl to, kad 3-uką 100 metų, jis pamirš, kad baigs mokyklą iš karto. Todėl, kad lūkesčiai, to, ko mes tikėjomės, susikurdami kitytgi taip įsisuka galvoje, kad jie tik tai savimo negyvena, tik savyje. Man taip, su mane pažiūrėjo, apie mane pagalvojo, kas bus, kas kaip galėjo žmogus. Nu, iš to, aišku, išaugo diktatoriai, jo, fašistai, nacionalistai, išaugo tie žmonės, kuriem atrodo, kad kažkaip turėtų būti ir kitaip blogi, kalti ir taip toliau, ne laikų, ne taip kaip reikia, bet iš esmėsgi pats principas yra toksai, mes nusivylėm, mes pykstam, mes liūdimės dėl to, kad žmonės nuvilė, nenuvilė, jie elgiasi ne tai, kaip mes tikėjomės. Vyras, moteris atsikelia, toks geras rytas, dabar nueisiu, padarysiu vyrų kavą, atsisėsim, pažiūrėsim pro langą, pasitokia lūkesčiai. Vyras pašoka, aš vėluoju į darbą ir išlėgiu. Moteris nusivylus, pikta, rašom žinutės, tai tu manęs nemyli. Kada mes sėdėjome kartu paskutinį kartą, vyras sako, kad aš negi nesupratau, nu man skubėjau, jis svarbu, aš dirbu pinigus. Nu, tai va. Ir tai yra miliarda situacijų mūsų gyvenime, kai nekaip nesusijęs su realybė, draugai, kas baisiausia, tai visiškai nekaip nesusijęs su realybė. Tai, kai jūs galvojate apie pasaulį, tai yra tik jūsų nuomonė ir jūsų lūkesčiai. Ir tik jums atrodo, kad turėtų būti. Tai blogai, kada jums kažkada vaikystėje pataikaudavo, sakydavo, kad jūs princesė arba jūs ten wow, pataikaudavo. Dažnai neadekvačiai. Jo, Gintaras sako logiškai, taip logiškai, žinot. Suprantat, bet čia principas, koksai suvokti tą gylį. Jeigu kažkas paklauso mane, tai ką daryti? Nėra vieningo atsakymo, ką daryti. Yra, nėra tokia, kad būtų labai lengva. Ką daryt? Va tą daryt. O, gerai. Tikras patarimas. Nėra atsakymo paprasto. Yra daug breunų, gairių, ten situacijų. Gins kitoje pusėje irgi žmogus su savo lūkesčiais.
Ir kai tie lūkesčiai susitinka, aš tikėjusi to, aš tikėjusi ano, o dieve, tu blogas pasirodo. Kodėl blogas pasirodo? Nes tu nesilgi kaip aš noriu, kaip aš norėčiau. Tad? Ir čia kilo konfliktas. Bet aš noriu, kodėl aš tokį video rašinį, nes aš norėčiau, kad jūs padirbtumėt su to padirbtumėt gyliai, suprastumėt, kad yra realus pasaulis, kuriam iš tikrųjų nusispjaut, visiškai totaliai nusispjaut, ir jūs nekaip neįtakosite jo. Ir jis suvalgys, sudaužys, sugriaus, sunaikins pasaulis, nes realus. Jis ne piktas, ne blogas, jis yra realus. Nepadės šia tikėjimas į Dievą, nepadės maldos, mantros, nepadės eiti į bažnyčią. Jis yra realus. Ir jo neanalizavus, jį nesupratus, nesuvokius, tai aišku, nei mano padaryti, jeigu nėra meilės žmonėms, pasauliu, nei meilė, tai yra toks dalykas, kad tu lengvai visą tai perėmė. Yra agresija, pyktas, diktatūra, noras, kad jis darytų kaip ir jeigu dar pavyksta kartas, prie prievartą vaikus, priversti vyrą sumanipuliuoti, arba ten žmoną, ten kaip nors, aš išdirbu pinigus, aš moku už viską, ten daryk kažką. Ir mes gal, o, čia malonu, bet iš tikrųjų, pasaulis daug galingesnis už mus. Už mūsų komandą, už mūsų įmonę, mes žinome, kad didžiulės kompanijas bankrutuoja. Tai irgi galima sakyti, ir planuoja, ir skaičiuoja, ir atrodo, lūkesčių nėra, bet jis tik tai. Bet čia labai svarbus. Aš čia paskutinę gal savaitę, dvi, dirbu ir suprantu, kiek tai žalojantis toks įsitikinimas. Mano tie lūkesčiai apie žmonės, apie įvykius, apie mano norus, apie galimybės, perspektyvas, jie dažnai būna tik lūkesčiai, niekur nesusiję su realybė. Ir be abejo, aš kaip ten tikiuosi, kad tai bus ir kaip neatsitinka, aš kažkaip nusiviliu. Ne? Nusiviliu aš turbūt senai jau, nenusiviliu niekom. Bet principas toksai, kad yra kažkur gyliai tie dalykai. Ir aš stebiu, kadangi mokinu žmonės, aš sakau, pažiūrėk, iš tikrųjų tau, man stresas, pavyzdžiui. Gerai, dėl ko tos stresas? Nu va, man nesigauna, palauk, kas nesigauna tau? Va tas ar tas? A, tai tu iš tikrųjų turėjai lūkesčių, kad tau pavyks, nepavyko ir tau dėl to stresas. Tačiau ar stresas, ar tavo negyvenintė lūkesčiai? Draugai, suprantat? Kaip įdomiai, tau, kad pažiūrėjai, aš čia dabar laukiu žmogų, turi susitikimą ir po sporto ir pietų. Kodėl žmonės žudosi, Gintaras klausė. Nu, pirmiausia, tai būtų, aš norėčiau pasakyti, kad žudosi, tai iš tikrųjų nesilpnės stipros, nes nu, iš tikrųjų labai sudėtinga būtų, pavyzdžiui, nusižudyti ir iš tikrųjų reikia stiprybės turėti. Antras dalykas, tai yra praranda savai aš, jei nesuvokia savęs kaip tokio praranda. Tas savasis aš gali būti lūkesčiuose, gali būti šeimoje, gali būti kad pinigai, gali būti karjera, gali būti, nu tai yra kažkokie tokie vaizdai, jie įdėjo tenai. Nu, tarkim, moteris įdeda savai aš, tokį vat aš esu vaikuose ir jos pačios nebėra. Nu ir jeigu tą aš atims, ar šaukstas, aš ar migros, nu praktiškai gaunasi toksai. Bet iš esmės irgi ta pati panaši tiema. Jokio, kad ten nuskraudė, taip toliau, ne, tiesiog, nu, nusivylimas gyvenimo, bet čia per daug padų paprastai. Taip. Kaip nepykti ant sugyventinio, kuris engia ir kaip man atrodo, traumuoja mano dukros 11 metų psichiką. Ji ne jo dukra, vien negatyvas jos atžvilgiu, Kristina. Nu, žinot, būtų norėtųs irgi duoti paprastą atsakymą. Išskirk, leis bendrauk, susiros gerą vyrą. Nu, ką tai reiškia? Pirmas dalykas, Kristina, rekomenduoju išanalizuoti, pamatuoti, kas yra traumuojanti psichika, bendravimas, komunikacija, tas negatyvas. A kas yra vystantis ta psichika, teisinga kryptimi? Iš tikrųjų suprasti, nes nu, mes labai mėgstam būti teisėjais. Ir be abejo, iš karto iškyla, ką čia? Nu, šiaip žinot, nueičiau aš į bažnyčią ir sakyčiau, netikiu Dievo, jis sakytų, ką tu? Pasakyčiau, o jis yra, galit man jį parodyti. Tarkim, nu, aš tikiu to, ką matau. Kaip pavyzdys, jiegi nepradėtų analizuoti bažnyčiai, ne? Jie nepradėtų analizuoti. Tai mes turim va tokių, ne, pradėtų tiesiog pyktis, tai iki šia, tai ten taip, nu, pavyzdžiui, ne, aš taip čia taip. Jo. Tai va čia tas pats ir panašiai, galiu sakyti, tu kaip, taigi kaip vaizdu Evgenijų, va jis sako tą, jis daro taip, iš negeri jos, nesako, kad jinai princesė. Na, vyras tai neturi sakyti, kad princesė. Vyras yra kitoks. Todėl vyras moterį visada bus baisu, kaip vyras auklėja mergaitį, nes mergaitės auklėja vyriškai, todėl jis neturi kištis į auklėjimą. Tam turėtų būti pas, nu, išauklėtas, jo brandus vyras, kuris supranta. Aš pažinau, nu, aš negaliu per čia geriausių sugebėjimų išaugdyti tikrą moterį, nes moterį išaugdyti, nu, patėtaukti, ne, tik moteris. Kitaip, jinai bus vyriška, aš vaisiu, imsiu ją medžioklę, ten į boksą, nu, kaip pavyzdys. Aš nemedžioju ir nevažiuoju, žiūrėti kaip žudo, bet nesuprantu, koks tai yra malonumas, iš tikrųjų, nelabai suprantu, koks psichika kažkokia turi būti. Negerai. Tai, bet principas,
O moteris, jeigu berniuką pradėti pas draugės, gerą kavytės, eiti ten, nežinau, mato suknelės, jis tampa moteriškas, todėl, pranta, turėl vyras gal sakyti, mano sūnų, žmona ten, psichikas sužalavais ten, kryžiukų suvinėja, jo, kaip. Aš taip duodu pavyzdį, todėl jūs turite pirmiausia išanalizuoti, žinokite. Kaip mokytoje priimti, reikia mokytoje, žinokite, Kristina. Čia nereikia tos turėti dvasinės tokios. Mes dažnai pakimo ant to, kad visi man yra mokytojai, mano vaikai, aš daug mokinuosi, tai okei. Bet tada reikia sakyti, aš esu gera mokinė. Nes mokytojai ne visada būna mokytojai. Aš geras mokinys, bet mokytojų turiu mažai. Pagalvot idėją, čia biškai kitaip viskas, biškai kitaip. Tai va, bet aš noriu nenueiti, nes čia dabar pas mane nelaida, laida bus 7 vakaro. Laida bus 7 vakaro, bet tiesiog man per paskutinės 3-4 dienas daugybė žmonių sutinku, kurie nusivėlė kažkom. Ir jie būtent, sako, palauk, ir aš pradedu uždavinėti tos klausimus, jo? Tai čia užtinsa viskas, kas užtinsa, ai, verslas nesisieka, aha. O kaip turėtų, nu va, galėtų būti klientų, palauk. Tai dabar pas tave iš tikrųjų buvo ką, noras, lūkesčiai, kad turėtų būti klientų. Nu taip, tai ašgi turiu planuoti, palauk. Ir dabar to bloga nuotaika, depresija, stresas ar kažkas, dėl to, kad nėra. Nu taip, bet jūgi ir galėjo nebūti. Nu, galėjo. Tai kodėl to bloga nuotaika? Todėl, draugai, norėčiau, kad ši diena būtų pas jūs nestabi, iš tikrųjų, ir turėkite mažiau lūkesčių, turėkite daugiau instrumentų. Labai. A, jūs čia pas mane, jo? Duokit man 3 minutės, gerai? Gerai, sekundėlę, tai aš. Taigi, todėl, turėkite mažiau lūkesčių, mažiau tikėjimų, turėkite daugiau jėgų analizuoti, tikrinti, kurti aplinką tą, kurį jūs veda į priekį, kurį padeda jums savo. Tai daug prasmingiau. Ačiū visiems prisijungusiems, ateikite šiandien 19 val. Vakare, Lietuvos laiku, bus laida apie santykius. Pasimatysim ten. Ačiū visiems ir iki.